Sveiki, nuoju kažai pirkėjai, šiandien pristatysime jums moteriškus batus. Jie būna tokio dėžutėj, originalioj. Atrodo, štai taip viena pusė, priekis, kita pusė ir kulnas. Šiaip nešiojasi gan patogiai, kulnas yra tvirtas. Kulno aukštis yra 9 cm, 8-9 cm maždaug. Dėl visos likusios informacijos prašom kreiptis į mūsų puslapyje Facebook nuo A iki Ž.